Sveiki, mėlėjai, kaip visuomet šeštadienio vakaras ir jį leidžiame kartu. Ačiū, kad esate su manim ir šiandien aš jums esu paruošusi tikrai įdomių pokalbių ir labai gerų receptų. Lietuvos gaspadinių rubrikoje kepenėlių slėgtainis. Jį pagamins Laura Tarvidienė. Kokiam progom jūs dažniausiai jį kepat? Ar tai yra tiesiog jūsų šeimoje mėgstamas dalykas? Ir... Tiesiog ir be, prie progos ir be progos. Prie progos patogu neštis į darbą, patogu vaišinti. Na, o aš gaminsiu mėlynį raugintų kopūstų pyragą. Tada! Kągi, labai čia jisai gerai, klausykite. Viskas pasirodė ir tas dugnas išliko vietoj ir tų kopūstų daug. Svetainėje kalbėsimės tema, noriu įsivaikinti, bet nedristu. Savo istoriją papasakos Olga Malaškevičienė ir įvaikinimo ir globos ekspertė Rugilė Ladauskienė. Dažnai aš girdžiu tą klausimą, gal taip netiesmukai, bet nu, ar galima mylėti ten ne savo pagimdytą vaiką? Ar iš tikrųjų tai yra taip sudėtinga? Kai vaikas kažką netinkamai padaro, tu tyliai savo kamputėje gali galvoti, čia kalti genai. Jei taip reikėjo manęs, pavyzdžiui, aš ten jau ją užmigdau, mama, ir aš grįžtu. Kam reikia pasiruošti? Tikrai nesitikėti taip pat kaip ir iš savo biologinių vaikų, taip pat ir iš globojamo ar įvaikintų dėkingumo. Nes vaikas neteina į mūsų šeimą, kad jis būtų mums dėkingas, kad atėjo į šį pasaulį. Kaip pat jūsų šeima ir tavo vyresnės dukteris ir tavo vyra pakeitė šitas procesas? Tikrai tas vaikas sulipdė mūsų šeimą. Draugas vienas paklausė, jūs tikrai iš kūdikių namų paimėt, ne iš princesių. Laidą šiandien pradėsim nuo kiekvienam giminių baliui tinkančio patiekalo kepenėlių slėgtainio. Lietuvos gaspadinių rubrikoje kiekvieną šeštadienį vis kitas labai geras receptas. Ir šiandien čia yra Laura ir kepenų slėgtainis. Taip. Ar jūs šiaip mėgstat kepeninę? Dešrą ten visokius paštetus? Viską, kas yra su kepenėlėm, viską mėgstam ir dėl to šaudo tokius mintis pasigaminti. Būtent iš kepenėlių kažkokius gaminus. Bet iš tiesų jų kepenėlės ir visi kiti subproduktai yra labai vertingi. Ir skanus. Tai dabar, miela Laura, jūs tikrai esat, na, tikra gaspadinė, gaminat labai daug. Aš esu mačius socialinėme tinkle daug jūsų receptų, nes jūs tais receptais dalinatės, ar ne, pasakojat. Tai kaip tai prasidėjo? Na, gimus antram vaikui kažkaip pradėjau taip nedrąsiai dalintis Facebook'e maisto grupėse. Ir taip išėjo, kad neieškant draugų, susiradau draugę. Lietuvė, kuri gyvena Danijoje ir šiai dienai turime jau kūrę savo grupę, kur dariai dalinasi, nesislepia virtuvėje, dalinasi savo patiekalais. Puikiai, o tai jūs su grupė, jūsų drauge, vat, kuri gyvena Danijoje, moderuojate tą grupę, o kokie vat yra receptai, kokiais jūs receptais dalinatės? Na, daugiausiai kaip visada yra lietuviški receptai, mūsų ta virtuvė, žinoma, yra ir tų skirtingų, ir šalių, ir kas ką mėgsta, kas nebijo pasirodyti, pasirodo grupėje, dalinas savo virtuvių atradimais. Dabar apie šitą konkrečiai patiekalą man papasakokit, kaip jisai gimė? Na, kaip ir dauguma šeimininkų, kaip ir jau minėjau, kad tvarkosi šaldiklių šaldytuvus ir randa visokių likučių, kuriuos nori panaudoti. Na, kadangi mėgstam kepenėlės, o tos kepenėlės yra ir noris jas panaudoti, tai šovė mintis, kad norėčiau būtent slėgtainio, kažką iš kepenų, kad tai nebūtų paštetas, kad tai būtų stambi masė, kuri jaustųsi, tos kepenėlės būtent jaustųsi. Na, ir taip galvoju kažką tai, kad būtų ir nesudėtinga, ir greičiau, paprašau gaminti. O tai dabar mes čia turim, papasakokit, kiaulės kepenis, ar ne? Taip, odelės kiaulio. Kiaulio odelės, o jūs tiesiog nueinat į parduotuvę, į turgų ir nusiperkat jų, ar ne? Taip, prekybos centrai tikrai daug turi. Ir išverdam, kiek ilgai reikėjo svirti? Apie pusvalandį. Apie pusvalandį užtenka. Nes jos neturi būti kaip jau išvirusios, bet dar nepervirusios tokios, va, nes vis tiek dar gaminimo eiga bus, tai joms to laiko gaminimo tikrai pakaks. Supratau, tai kiek kepenėlių ir kiek odelių? Odelių 800 gramų ir kepenėlių maždaug vienodos tas tai kiekis yra. Kiek odelių, tiek taip, ir kepenėlių. Taip. Gerai, ir tada čia, aišku, svogūnas, česnakas, morka ir šiek tiek... Lašinukai. Tai net nežinau, nuo ko, nuo kaip jūs paprastai pirmiausiai, aš, kai pasiruošu odeles, iš karto tvarkausi formeles, kad man
greitai jau sumalus viską būtų, viskas paruošta ir darbas eitų su greičiu. Aha, supratau, nes yra toks pasiruošimas, išverdam odeles. Taip. Susimalam viską, taip. Tada dėsime į kepimo indus, taip. Ir užklosim, užklosim ir kepsim dar kartą. Gerai, tai suprantu, kad va, tokiuose jūs kepat, ar ne? Taip. Tai kaip mes juos pasiruošim? Na, kai gamini, tai visada atsiranda tokių visokių idėjų, tai dedasi kepimo rankovę, bet aš jos nededu, o tiesiog įmaunu į formelę, kad paskui būtų lengviau tvarkytis ir kam čia tų visų po to šveitimų, kaip sako. Taip, taip. tai tiesiog įmausim. Sudėsim viską, tai paskui iškuosim. O pagaminus tiesiog šoną prakirpsim ir viskas gražiai įsitrauks ir bus paprašiai. Supratau. Ir toliau dedame, odelės svarbiausiai, kad būtų ilgesnės, kad jos galėtų apgaupti mūsų tą įdarą. Va, jo taip ir dedasi. Aha, Taip. Tai odelis, aš kažkaip galvoju, kad mes odelės sumalsim. Kas liks, tą sumalsim, bet tas vaizdas šoninis apgaubimas yra būtent odelio, kad tai būtų toks lietuviškas, na, svetainis. O, čia koks ūkiškas patiekaliukas, čia rimti reikalai. Po to vis tiek reguliuosi, su viena ranka reguliuosi odeles, su kita jau teks dėti, nes daugiau rankų nėra, tik dvi po kelias dar tai paliekam, kad ir viskas. O toliau kas liks, jau tą sumalsim. Taip, pasiruošėm. Dar neparuošta. Dar neparuošta. Reikia dabar dar prieskonius. A, gerai. Taip, būtinai, aš nežinau, kiekvienas, aišku, daro, kaip jisai nori, bet man patinka ir skonį priduoda, ir pjūvio metu tas toks žalias tai juostelė, jinai irgi priduoda tą grožį. Nes... Supratau, tai čia persiladas irgi iš pabarstam. Jo. Ten viskas labai gerai. Labai susitvarko, ne? Ten... Gerai. Na, toliau reikia pasiruošti malimui tokio dydžio susipjaustyti, kad būtų patogu malti. Gerai, tai turbūt ir kepenis viskas susipjausto. Viskas malasi, susipjausto ir malasi. O morkos svagūnai? Irgi malsis. Viskas, man ne jokių prietaisų nebereikės, čia bus. Ir smagu, ir viskas. Tinginio gaminimas, ir taip. Super, puikiai. Ir dabar liko tik tai jau toks pagrindinis, paskutinis darbas, viskas tiesiog sumalti mėsmalį. Gerai. Ir išmaišyti prieskonį. Tai žinot, ne kiekvienai technikai yra įmanoma sumalti stiprius lietuviškos kiaulės lašinius. Tai su rankinė mėsmalė susimalėm viską, kepenis, odelės. Kiaulienos lašiniai, viskas sumalta, daržovės, morkos svagūnai susmulkinta. Ir ką, dabar jau... Viską maišysim. Aha. Oho. Taip, ir ką, dabar maišam, ar ne? Ir įdedam. Kaip su prieskoniais? Su prieskoniais. Aš maišysiu, kaip man patinka. Aš šitam kiekyje dadu vieną arbatinį tokį kūpinesnį šaukštelį druskos. Aha, gerai. Tokį. Taip. Na, kai gamini pats savo, tai žinai, kiek tos druskos, bet man jis toks turi būti kiek suresnis, nes atvėsus tą masę jau gaunas. Šito dedam, nebededam. Dedam. Bus irgi skaniau. Nebereikia taupyti. Taip. Ir dar baziliko aš dedu. Baziliko dar taip, dedam? Taip, aš nežinau, čia kiekvienas. Kaip nori. Bet muskato riešuto dedam, būtinai, ar ne? Taip. Aš dedu. Bet prieskonį yra toks dalykas, ką mėgsta. Taip, kiekvieno. Gerai, bet man atrodo, čia labai puikiai persiladas, druska, kepenis, lašiniai, jėga. Kvieta. Kvieta labai gerai. Tai kaip dabar, Laura, jūs čia toliau išklotą, tai jūs laikysit, aš dėsiu ar kažkaip tai mes bendrai? O, dabar yra daugiau rankų, tai gal ir paprasčiau bus. Gerai, bandysiu. Pa, tiesiog. Gerai. Puikiai. Ir apdangstom, jeigu kažkur tai trūks, odelės, tai dar didesim viršus. Čia tokios pakankamai, jos buvo ilgos, tos odelės. Nu va, labai čia gražiai viskas užsidengia. Jokių kiaušinių, jokių džiuvėselių ne, nieko? Ne, mes darome viskas mėsiška ir truputį daržovių. Taip. Turbūt, taip. Dabar apkamšysim, uždėsim po to folijos ant viršaus. A, ir dar folijos. Taip. Ir dėsim kepti.
Tai su lengvu tokiu paspaudimu, bet vis tiek tas spaudimas pagrindinis bus jau pagaminis. A, supratau. Tai žodžiu, uždarom, užkemšam ir dar ant viršaus uždedam folijos. Taip, valandą kepam su folija ir tokį pusvalanduką jau be jos atidarus. Dabar dedame kepti į kaitintą orkaitę 180 laipsnių vienai valandai. Po valandos nuėmam foliją ir dar pusvalandį kepam. Po to išjungiu orkaitę ir dar palieku karštoj orkaitai, kad jis nusistovėtų. Po to iškepus, ištraukiu ir padedu į šaltesnę vietą. Na, žiemoje yra toks metas, kai balkonas, terasa, kur kas patinka. Kai jisai jau pravėso, jau nebeliko toks karštas, aš tiesiog šitas formas dedu vieną į kitos, paslėgiu ir kažką tai dar ant viršaus, kad tas svoris susidarytų. Kad jie būtų tokie susislėpti. Na, nekantriems po nakties jau galima valgyti, o kantriems po paros. Po paros, gerai, tada supratau. Skariausia. O dabar tada nešam kep. Mūsų pagamintieji su Laura šiandien kepa, o čia, Laura, jūs namuose. Iš Klaipėdos atsivežėt. Kada jūs iškepėt? Kiek laiko? Vakar kepiau, maždaug tokių laikų, kaip ir dabar. Tai praktiškai para. Čia tiems kantriems. Tiem, kurie. Nu tai puiku. Ir iš tokio kiekio, kurį mes ką tik gaminom, jums išeina du didesni. Du tokie. Arba tokie trys mažesni. Tai. Gerai, tai parodykit, kaip mes paskui juos paprastai va taip išimam. O kaip, kokie gražu. Kaip iš mėsos cecho. Turbūt. Labai profesionalus. Tai kaip dabar jos kažkaip... Išpakuosim. Wow. O kaip kvepia? Tas toks kepenų toks. Ir tas kepimas irgi priduoda savo tą poskonį ir tą kvapą. Ir daržovės ir viskas. Nu, perpjaukit, Laura, labai noriu pažiūrėti, kaip jūs... Kokiam prugom jūs dažniausiai vatį kepat? Ar tai yra tiesiog jūsų šeimoje mėgstamas dalykas? Ir... Tiesiog ir be, prie progos ir be progos. Prie progos patogu neštis į darbą, patogu vyšinti, patogu su savim kažkur tai pasiimti. O ar jūsų vaikai mėgsta? Daugiau tokie didesni vaikai mėgsta. Negu tie mažesni. Didesni vaikai, kaip pavyzdžiui, sutuoktinis jūs. Taip. Taip. Suprantu. Aš tikrai labai dabar noriu paragauti, nes aš tikrai esu mėgstu šituos dalykus tokius vat, kepeninius. Tai vat pjaunu iš karto ir ragauju taip. Solidus receptas. Tinka. Užtikrintas toks lietuviškas. Man labai patinka. Labai džiugu girdėti. Ačiū, Laura. O mėlėjai televizijos žiūrovai, pasižiūrėkite, kas dar šiandien jūsų laukia laidoje. Dažnai aš girdžiu tą klausimą, gal taip netiesmukai, bet nu, ar galima mylėti ten ne savo pagimdytą vaiką? Kam reikia pasiruošti? Tikrai nesitikėti taip pat kaip ir iš savo biologinių vaikų, taip pat ir iš globojamo ar įvaikintų dėkingumo. Nes vaikas neteina į mūsų šeimą, kad jis būtų mums dėkingas, kad atėjo į šį pasaulį. Prisimink va tą akimirką, kai jums paskambino, sako, mes turime mergaitę, atvažiuokite jos pasižiūrėti, susipažinti. Du metus truko teismai, bet ar aš gailiuosi? Ne. Aš eičiau dar dvigubai tiek, kad tikrai tas vaikas būtų mūsų šeimoje ir neštų tą šventę. Ar iš tikrųjų tai yra taip sudėtinga? Vaikams reikia šeimos, kad glostytų, mylėtų, palaikytų, visiems mums reikia šeimos. Lietuva turėjo tapti šalimi be didelių vaikų globos namų. Šiandien vis dar nemažai vaikų, tai yra 1000 beveik 200 gyvena globos institucijose. Kodėl mes bijome globoti ar įsivaikinti?
Ir net ir tų širdise, kurie norėtų tai padaryti, vis dar kyla abejonių. Apie tai šiandien pasikalbėsiu su dviejomis moterimis. Pirmiausia, tai yra įvaikinimo ir vaikų globos ekspertė Rugilė Ladauskienė ir komunikacijos specialistė Olga Malaškevičienė, kurios trečiasis vaikas, trečioji dukra, yra iš globos namų. Sveikos, merginos. Labai. Tai, Olga, aš pirmiausiai norėčiau pradėti nuo tavo istorijos. Tavo pirmos dvi mergaitės yra iš buto pilve, tavo pačios pagimdytos, o trečioji dukra yra įvaikinta. Tai papasakok, kodėl ir kaip tau kilo tas noras ir kaip į tavo namus atėjo tavo trečioji dukra. Turbūt aš tą nešiausi visą gyvenimą su savim, tą norą turėti įvaikintą vaiką. Ir visą laiką įsivaizdavau tą vaiką ir įsivaizdavau būtent taip, kaip ir dabar turiu šiai dienai. Turbūt reikia svajoti garsiai. Nuo pat vaikystės mano tėvai galvojo apie vaikinimą. Tai buvo, kad jie galvojo, jie manęs klausė, aš buvau vienturtė, aš buvau apgalvojus rimtai šį žingsnį, buvau sutikus su šiuo žingsniu, bet tas žingsnis taip ir nevyko. Ir turbūt man jie tas liko noras ir po to, nu, visą savo gyvenimą aš vienaip ar kitaip susidurdavau su tais vaikais. Aš dirbau žurnaliste, aš važiavau tuo metu, kaip iš Kariotiškio savartino tos vaikus vežė į globos įstaigas. Visą laiką mano socialinės temos buvo mano temos, dirbant žurnaliste. Tada aš dirbau ir pačioj sistemai vaikų teisių. Tiesiog susidurdavai su tu kiekvieną dieną visada. Visą savo gyvenimą taip, ir visą laiką taip. Apie tai galvojai. Niekada buvau nepamiršusi tos minties ir atsimenu netgi su vyru, bet vos susipažinusi, jam sakiau, žinai, sakau, aš labai norėčiau sveikinti, sakau, geras visai planas. Tai aš galvojau, koks vyras gal visai neblogas. Va, nu, ir mano vyras visada žinojo tai ir visą laiką mane palaikė. Ir, nu, ir tada mes pradėjom tą kelią. Bet iš tikrųjų tas kelias nėra toksai paprastas ir šiandien, aišku, mūsų laidos tema ir yra, kad žmonės bijo, nedrįsta, yra dar labai daug mitų, kad įsivaikinti yra sunku, kad yra be galo sudėtingas kelias, kad labai reikia ilgai laukti. Kiek laiko tau užtruko, kol tavo namuose atėjo trečias vaikas? Mila pas mus yra 7 metai. Jei yra 8, mes metukų ir kelių mėnesių ją parsivežėme savo namus ir 2 metus taip, bet aš labai viliuosi, kad čia tik mūsų šeimai taip gal nepasisekė, nors galiausiai pasisekė labai. 2 metus truko teismai. 2 metus truko teismai, bet ar aš giliuosi? Ne. Ne. Aš eičiau dar 2 tiek, kad tikrai tas vaikas būtų mūsų šeimoje ir neštų tą šventę. Rugilė, kaip yra iš tikrųjų, kaip atrodo tas įvaikinimo procesas? Ar iš tikrųjų tai yra taip sudėtinga? Iš tiesų mes turim tokius 2 pagrindinius procesus, kai kalbame apie netekusius tėvų globos vaikus, tai yra globa ir įvaikinimas. Tai iš tiesų sudėtingumo kartais būna, bet pagrindinis toks kelias, jisai nėra ilgas ir nėra labai sudėtingas. Tai priėmus sprendimą globoti ir įvaikinti, pirmiausia, reikia pateikti prašymą vaiko teisų apsaugos skyriui su sveikatos pažyma ir tuomet esate nukreipiamas į globėjų įtėvių mokymus. Po to mokymų įvyksta abipusis vertinimas su mokytojais, kurie rengia įtėvius globėjus ir esant teigiamai išvadai, reikia laukti. Laukti tikrai reikia, nes Lietuva yra labai toli nuėjusi ir mes galime būti turbūt dėkingi ir Lietuvos žmonėm ir visai valstybei, kad vis mažiau vaikučių yra galimų įvaikinti ir galimų globoti. Pagrindinės problemos yra susijusios su vaikučiais, kurie yra vyresni nei 10 metų, kurie yra 2, 3 ar dar didesnės brolių seserų grupės, arba kurie turi sveikatos sunkumų, kažkokų sutrikimų. Tai šiems vaikučiams tikrai reikia globėjų. Vaikučiai, kurie yra iki, arba vaikai iki 10 metų, arba vienas galimas įvaikinti arba globoti vaikas, jis jo tikrai, jeigu tokie yra jūsų lūkesčiai, paimti vieną vaiką, nežinau, iki 3 metų globoti ir įvaikinti, tikrai užtruks laukti ne vienerius metus. Olga, prisimink tą akimirką, kai jums paskambino iš į globos... Taip, iš vaikų teisų apsaugos tarnybos. Vaikų teisų apsaugos tarnybos ir sako, mes turime mergaitę,
atvažiuokite jos pasižiūrėti, susipažinti. Jo, ir mes važiavom tą pačią akimirką, kol kas tik dviese su vyru. Ir kas buvo labai keista, nu, kam aš buvau paruošta kursas ir aš žinojau, kad taip yra. Prie mūsų bėgo viskas, iš karto visi vaikai. Visi vaikai vat, pamatė saugusius žmonės, pradėjo bėgti, kas apkabinti, kas kažką pasakoti, kas kažkokį paveiksliuką. O štai mūsų mėlai, kurią mes atėjom žiūrėti, iš visi mūsų nežiūrė. Va, tai buvo mergaitė sudėtingų ilgų vardų, labai liūdnom akim, bet žiauriai žavi. Nepaprastai žavus vaikas, tikrai akivaizdžiai matėsi, kad nu, kaip aš po to jau namuose ją turėjau po dviejų, kokių trijų savaičių, draugas vienas paklausė, jūs tikrai iš kūdikių namų paimėt, ne iš princesių. Nu, tas vaikas tikrai buvo nepaprasto fainumo. Nu, nu, aš emocinį tą ryšį iš karto ir vyras, ir nu, po to jau mergaitės pradėjo lankyti, mes ją lankėm dvi savaitės kokias ir tada mums leido ją pasiimti. Jį namuose, jį mokėjo pasakyti asiu. Asiu, viską, ką jį mokėjo, bet Asiu buvo labai išreiškingas už viską ir labai labai greitai jį ten pradėjo tikrai būti princesė. Aišku, mes ją žiauriai išlepinom. Asia, nu kur yra keturi faktiškai suaugę žmonės, nes... Kiek buvo tavo dukroms metų? Julijai buvo 11, Marijai buvo 8 ir dar mes, jį tik tai cypt, mes visi keturiese bėgam ir bėgam po šiai dienai, nes iš tikrųjų tai yra vat, nu, mūsų princesė išlepinta, žinokit, tai nu, ir tikrai nuo dviejų jų dienų mūsų namuose, tikrai tas klausimas ar, jį, ar iš kūdikių namų, ar iš princesių namų, tikrai buvo labai taip aktualus ir kilęs ne tik tam žmogui. Bet tai kaip jūs pasiruošėt, nes gyvenot su dviem dideliais vaikais, taip. Aišku, laukėt, kada galbūt jums paskambins ir pakvies ir ateis naujas vaikas į šeimą, bet vis tiek gyvenot savo gyvenimą ir staiga jūsų namuose vaikas, kuriam yra metai su trupučiu. Tai keičiasi radikaliai visas šeimos gyvenimas? Ar kažkas turėjo išeiti motinistės, tėvystės atostogų? Kaip tai atrodė? Nu, visų pirma, tai buvo taip, kad kadangi mes labai ilgai tą planavom, tai pas mus jau viskas buvo. Lovytės ten, viską mes turėjome. Jūs buvote visiškai pasiruošę. Jo. Rubelių, viską turėjom. Turėjom. Dar galėčiau pusę rajono senamiesčio aprengti, papuošti. Viską turėjom, absoliučiai viską. Ir Mila, tiesa, iki 5 metų, jai nieko ir nereikėjo, nes jį jei taip reikėjo manęs, nu, tas pirmas prisirišimas buvo aš. Vyras irgi labai reikalingas, bet kiek vėliau tik tai pasidarė reikalingas. Iki 5 metų miegojo su manim. Tose tą lovytę, grotuotą, po to kitokią, viską mes statėm, viskas buvo, bet tų lovyčių nereikėjo. Nu, tiesiog jaučiau, kad jai reikia to, nes miegodama, pavyzdžiui, aš ten jau ją užmigdau ir man atrodo, jį įmigusi ir aš jau ten išsikrapštau iš tos lovos tyliai savo reikalų tvarkyti. Mama, mama, ir aš grįžtu. Tai buvo prieš 7 metų, tai tikrai globėjams, įvaikintojams nieks jokių atostogų neskirdavo. Bet aš turėjau nepaprastai gerą vadovą, kuris pats buvo iš vaikų namų. Ir suprasdamas mano situaciją, tai prieš 7 metų, kai mes, dabar mes čia visi nuotolinių čia gudrus dirbti, tada taip nebuvo, jis išleido mane nuotolinių dirbti tiek, kiek reikės. Nes iš tikrųjų tuo metu, pasiėmė tu vaiką iš kūdikių namų ir nuginiaukliai duosi, taigi tu turi tą pirminį, tu turi būti su juo tiek, kiek jam to reikia. Kad turi pasiruošti visa šeima, tai taip, bet turi pasiruošti ir ta kita aplinka. Tas turi būti pereinamas etapas ir tas palaikymas turi būti ir kažkokios, man atrodo, dabar atostogos yra jau. Kokios yra, kaip valstybė, tarkim, padeda, ar yra kažkokias, nežinau, parama iš institucijų tiem, kurie užsiema globą? Tikrai yra ir pradedant nuo budinčio globotojo veiklos, tai yra ir atlygis, kurie visą parą budi ir laukia iš krizinių situacijų vaikų, kuriems reikės padėti. Be atlygio globojamiems vaikams arba kuriuos būdintis globotojai prižiūri arba kurie šeimoje globojami, tai tikrai yra parama, yra ir išmokos globėjams, ir išmokos globojamiems vaikams, bet iš tikrųjų jiems daugiau neretai reikia. Reikia korepetitorių, reikia greitai gydytojų, kažkaip ar ne raidos specialistų pasižiūrėti, kad nepralaukti ir kažkaip atkompensuoti tai, kas buvo nepamatyta arba ką neužlaukti. Ne? Tuo tarpu, kai įvaikinamas vaikas, tai kaip ir Olga minėjo, tai tampa jau šeimos vaiku, ar ne, ir aišku, kaip
ir visi tėveliai vaiko pinigai priklauso, bet jau kažkokių išmokų tai tikrai ilgainiui nebėra. Bet įtėviams tikrai atostogos yra skiriamos ir ką tikrai gali, jeigu mažas vaikiukas ar ne kūdikėlis, tai tikrai įmotės, įtėviai keliauja motinystės atostogų ir džiaugiasi vaiku. Bet aš labai Olgai pritariu, kad visa aplinka turi pasiruošti, ar ne, ir labai labai svarbu yra kalbėtis ir su būsimais seneliais, ar ne, ir su darbdaviais. Nes tai yra gimimas tik iš širdies, ar ne, ne kitų kelių, bet tai yra iš širdies gimimas. Ir įsivaizduokim, kad kūdikis gimsta, mes irgi jo nepažįstam, jeigu biologiniu keliu gimsta, ne, ir po truputį su juo susipažįstam, bet daug greičiau. O jeigu tavo namus atkeliauja 10-metis, jis turi savo istoriją, savo patirtį, tau reikia jį pažinti, tau reikia būti su juo ir ko labiausiai vaikams reikia, tai mūsų suaugusiojo, ne. Tų alternatyvių scenarijų, pozityvių, kad mes parodytumėm kitą pasaulį tam vaikui. Tai reiškia, reikia laiko kartu. Olga, kaip pat jūsų šeima ir tavo vyresnės dukteris ir tavo vyra pakeitė šitas procesas? Tikrai tas vaikas sulipdė mūsų šeimą. Tie sunkumai, ten tie biurokratiniai, mūsų vyru sustiprino, tikrai labai sustiprino. Aš atsimenu, nes aš tą laikiną globėją tapau viena ir kada ten viskas peripetijos tos prasidėjo, mano vyras tokia dalyvavo šalia, tiesiog, nu, užteko vieno globėjo, tai ten tos dokumentus sutvarkiau, sako, klausykit, sako, kur čia tos dokumentus, sako, pasirašyti, taip griežtai, sako, aš čia irgi būsiu jau tuo globėjų, sako, nu, tikrai vat, to tokio bendrystės atsirado daugiau. Aš atsimenu, kol neturėjau Milos, jau mane sėdžiu dar pirgau, nieks nepaskambino man, jau žiūrėk šešios, aš jau šiaip turėčiau būti, ir nieks jau manęs nepasigėdo. Atsirado Milo, iš karto visi pasigėdo, visiems reikalinga. Nu, tas fainai reikalinga dar po šiai dienai, tai irgi smagu. Kam reikia pasiruošti? Kaip tu turi paruošti save? Ko tikėtis iš šito proceso? Aš sakyčiau, kuo mažiau tikėtis. Nes pagrindinė turbūt problema apskritai mūsų gyvenime yra, kad mes turim didelių lūkesčių į kažką. Į suaugusį, į partnerį, į sutuoktinį, į vaikus, į globojamus, į vaikintus, ar ne? Ir tada kuo didesni tavo tie lūkesčiai, tuo tu labiau nusivili. Tai tikėtis mažiausio ir tuomet, jeigu nors šiek tiek įvyks geriau, ar ne, tave ištiks džiaugsmas, ar ne, tu būsi tikrai maloniai nustebintas, tai tikėtis, sakyčiau, kuo mažiau užsikelti lūkesčius, tikrai nesitikėti taip pat kaip ir iš savo biologinių vaikų, taip pat ir iš globojamo ar įvaikintų dėkingumo. Nes vaikas neteina į mūsų šeimą, kad jis būtų mums dėkingas, kad atėjo į šį pasaulį, ne, arba atėjo kaip čia, iš širdelės kelių, kaip mes sakome, iš meilės, arba atėjo biologinių kelių, kitokių meilės kelių. Bet mes neturim tikėtis, kad pakvietė į savo namus globotinę ar įvaikintą vaiką, kad jis bus mums dėkingas, kad idealiai elgsis, nerodys nemalonių emocijų, ne, netrankys durimis. Tikrai tai yra per dėliukai, nei iš suaugusio gali to tikėtis, nei iš vaiko. Kas gali būti globėjais? Ar yra kažkokias tai, kokius dažniausiai sutinkantės žmonės? Globėjais gali tapti šeima, pora arba vienas asmo. Tai jeigu tu esi viengungis, gali? Žinoma. Ir jeigu tu esi jaunas suaugęs, irgi gali. Taip pat, kas labai svarbu, dar gajus mitas yra apie turtinę padėtį. Kad neva reikia taip uždirbti daug, turėti prabangius namus, tai yra visiškas mitas. Tikrai nėra konkrečių reikalavimų būstui, o yra žiūrima kiekviena situacija. Svarbu, kad vaikui būtų vietos, kur žaisti, kur ruošti pamokas, kad jisai galėtų privačiai turėti savo miegojimo erdvę. Taip pat kažkokių reikalavimų, kiek reikia uždirbti, irgi nėra. Yra reikalavimas negyventi iš vaiko globos išmokos arba nebūti socialiai remtinam, ar ne. Ir nėra kažkokių kvadratūrų skaičiavimų, labiau žiūrima individuali situacija. Tai žmonės tikrai turėtų nenerimauti dėl savo turtinės padėties būsto, ar kad jie gyvena vieni, jie tikrai gali globoti ar įvaikinti.
O kokie žmonės dažniausiai pasiryšta tapti globėjais? Iš tikrųjų, tokio labai modelio nėra, bet mes matom, kad Lietuvos žmonės eina labai geru keliu. Jeigu mes prieš 50 metų įvaikinime turėjom daugiau šeimų, kurios biologiniu keliu negali susilaukti vaikų, tai dabar turim įvairiausių šeimų, kurios, pavyzdžiui, nutarė savo šeimos lizdą praplėsti antru arba trečiu įvaikintų vaikų. Taip pat kaip Olga. Anksčiau lūkestis šeimų į vaiką būdavo kūdikėlis arba iki 3 metų vaikas. Ne? Dabar žymiai ženkliai yra labiau prasiplėtęs vaikų amžius. Ir pavyzdžiui, praėjusiais metais jau buvo asmenys šeimos, kurie norėjo įvaikinti vaiką 10-12 metų. Nes šiaip paprastai vaikai, kuriems yra 10-12 metų, jie yra mažiau... norimi įvaikinti. Vienareikšmiškai taip. Jeigu mes pasižiūrėtumėm, kas globos namuose gyvena ir auga šiuo metu, tai absoliuti dauguma vaikų iš tų 1350 vaikų yra absoliuti dauguma paaugliai, tai yra 10 plus metų amžių. Rugilė, ar jūs žinot tokių sėkmės istorijų, kur žmonės apsiėmė globoti paauglius, didesnius vaikus, 10-12 metų ir tie santykiai susiklostė. Nes žinot, ta prasme, net ir nuosavi paaugliai akis drasko duris tranko ir galvoja, nu, tai jau ką jau bekalbėti apie, kai ateina visiškai naujas žmogus į tavo šeimą su dar sunkia patirtim. Bet yra vis tiek vilties, ar jūs žinot tokių sėkmės istorijų? Vienareikšmiškai taip, tų istorijų yra daug ir jeigu jūs pasižiūrėtumėt žiniatinklyje, mes labai daug dalinamės istorijų, ypatingai dabar pastaraisiais metais dalinamės istorijomis globos paauglių ir yra labai gražių istorijų ir sėkmės istorijų ir kaip žmonės vieni kitus atranda, turbūt vėlgi reikia sugrįžti prie lūkesčių ir dar paramos rato. Labai labai svarbu, ko mes turbūt negalime labai greitai globoje arba įvaikinime susirasti žmonių, kurie mums padės, mus palaikys, parems. Ir jeigu mes turim jau tokį paramos ratą ir nekeliam didelių lūkesčių, galim gerbti ir mylėti kitą žmogų, kitą vaiką, ne, tai tikrai kelias yra atviras. Taip kad tiesiog drąsiau. Olga, kaip manai, tie žmonės, kurie galbūt, nes aš manau, kad labai daug kas pagalvoja apie tai, kad galbūt jie turi jėgų, laiko, resursų, meilės, kad galėtų globoti vaiką, gal įsivaikinti, bet vat nedrįsta galvoja, o gal čia ne man, o gal per sunku. Ką tu norėtum, ką galėtum pasakyti tokiem žmonėm? Dažnai aš girdžiu tą klausimą, gal taip netiesmukai, bet nu, ar galima mylėti ten ne savo pagimdytą vaiką? Nu, turint vieną, vienintelį tą vaiką įvaikintą, gal ir galvotum, gal ten tos meilės, ten lobinai tie didesni. Bet turint pagimdytus vaikus, labai viskas aišku. Meilė, gylis, ten spalvos kitokas gal, bet gylis, amplitudė, absoliučiai tokia pati. Ta prasme, nu, kada turi ir taip, tai gali palyginti ir labai aiškiai tikrai galiu pasakyti, meilės, gylio užtenka tiek pagimdytam, tiek nepagimdytam vaikui. Labai pritarčiau, Olgai, nes iš tikrųjų kartais žmonės labai mistifikuoja, ar galėsiu mylėti, ar galėsiu užmėgsti ryšį. Bet iš tikrųjų, mes saugia, kaip mes tos partnerius tada susirandam, ar galėsim mylėti svečiamą, tai nebūtinai pagimdytas kažkaip vaikas turi būti, kad užmėgstum ryšį. Mes su daugybė žmonių, būdami saugia, užmėgstam labai artimus santykius, ar ne, ir tai vaikas iš globos namų arba vaikas netekęs tėvų globos, jis irgi mezga santykį, nes tai yra mūsų smegenyse, tai yra užkoduota, ar ne, ryštis prie kito žmogaus, turėti santykį, būti santykį ir ryšyje. Yra dar toks gajus mitas dėl, ar baimė galbūt netgi dėl genetikos, dėl polinkio, kad jeigu vaikas atėjo iš šeimos, kur buvo priklausomybės ar kažkoks netinkamas, nusikalstamas, tarkim, gyvenimo būdas, kad būtinai ir tas vaikas eis tokiais keliais ir panašiai. Kaip šitą įveikti? Labai neskanus mitas. Labai nemėgstu šito mito ir man atrodo, kad daliai žmonių, kurie ateina šiek tiek to mito dar nesugriovę į globą ir įvaikinimą, jis gali griauti tą grožį santykio.
Nes kai vaikas kažką netinkamai padaro, tu tyliai savo kamputėje gali galvoti, čia kalti genai. Tas tėvas pijokas va, čia turbūt čia yra įsikūnė. Tai iš tikrųjų tai yra visiškas mitas. Niekur mokslas netrado alkoholizmo geno arba narkomanijos. Ar ne. Ir mes turbūt, kas yra svarbu, vaikai taip vyresni įvairių patirčių yra savo prikaupę smegenyse, gal labiau turi traumų, bet mes juos lydėdami ir būdami kartu su jais jų gyvenimo kelyje mes kuriam kitokius scenarius, pozityvius scenarius, kad galima kitaip. Aš tokią turėjau istoriją, vat, gal pailiustruoti, kaip prieš keletą metų vežiau globėjams mergaitę 9. Ir labai labai gražiai snygo. Ir man toks grožis, važiuoju per mišką, didelės snaigės krenta. Ir mano tas vaikas pradėjo verkti, taip graudžiai ašaros krenta. Sakau, kas atsitiko tau? Sako, aš labai labai bijau žiemos. Ir tada mes vystom istoriją ir jį pasakoja, kaip, nu, žodžiu, mama gerdavo ir kaip jie ten buvo deviniese ir tada reikėdavo lentas lupti iš grindų, kurti tą pečių, arba ten prisirinkdavo visokios kompanijos ir girto kliaudavo ir jiem reikėdavo basomis žiemą išbėgti lauką. Ir tada tu supranti, kaip mes skirtingai matom tą pasaulį, ne? Ir va čia gali būti tai, ką tau reikia labai jautriai su tuo vaiku eiti. Ne? Eiti ir matyti ir suprasti, kodėl krentančios naigės gabalais galima kelti didžiulį džiaugsmą vaikui paniką. Apie genetiką dar norėjau pasakyti, aš pažįstu nepaprastai gerą žmogų, kuris nebuvo tiesa įvaikintas, bet jis augo globos namuose, jis kiek vyresnis už mane, Nu, jis užaugo globos namuose ir yra absoliučiai nuostabus žmogus, šviesus, nepaprasto gerumo žmogus, padaręs labai neprastą verslą, labai nebiednas, kaip sakoma. Tai vėlgi ta genetika, o turbūt tai, kaip tu suformuoji pat savo asmenybę, tai taip yra, o jeigu tau dar padeda tai padaryti, tai vėlgi yra, manau, kad tam vaikui tik pusi gera. Aš manau, kad aplinkybės tą charakterį gali padaryti įtaką, kad tą charakterį gali aplinkybės. Jeigu aplinkybės yra šeiminiškas, jeigu vaikas nieko daugiau negu kad meilės nemato, nu, tai jis ir užaugs mylintis. Tai kitaip tariant, žmonės turbūt turėtų mažiau bijoti ir labiau paimti tą gyvenimą į savo rankas ir ištiesti tą ranką kitam, padėti kitam sukurti gerą gyvenimą. Tai tiesiog nebijoti, ar ne? O jeigu jau norim žengti tą žingsnį, tai ką kiekvienam, nuo ko pradėti? Ką užsirašyti į įvaikinimo kursus? Tai pirmiausia, turbūt su šeima susitarti. Bet jeigu jau pasitarėm ir visa šeima nusprendė, kad... Tuomet reikėtų su sveikatos pažyma keliauti į savo miesto vaiko teisų apsaugos skyrių, pateikti prašymą, tuomet jūs busit nukreipti į mokymus globėjų įtėvių ir ten pasirinksite šitam keliui. Kas tai yra per kursai? Kas juose mokoma yra? Kaip bus sunku įsivaikinus, ar kaip suprasti vaiką? Kas tai per kursai? Kiek jie trunka? Gal visiems verta jos baigti? Iš tiesų tai turbūt. Neretai įtėviai globėjai ateidami, žinoma, to neišsako, bet paskui pabaigoje sako, mes nelabai ko čia iš tikrųjų tikėjomės. Galvojom, atklausysim, čia atbūsim pas jūs. Bet čia sako, tokie kursai, kur kiekviena mama ar tėtis turėtų išklausyti prieš ruošdamiesi netgi biologinių kelių ateinantiem vaikam iš šitą pasaulį. Šiuo metu yra 7 susitikimai po 3 valandas. Jie tokį padeda mažą pagrindą suprasti, kur link tu eini ir pabandyti apsispręsti, ar tu eini į budinčio globotojo veiklą, ar tu eini į globėjo veiklą, ar tu eini į įtėvio tokį vat gyvenimą kartu su vaiku su įvaikintu, ar globojamu, ar prižiūrimu tais kriziniais atvejais. Be abejo, nes šis kelias nėra lengvas, bet jisai, kaip ir visuomet, turbūt ten, kur įdedi pastangų, gali ateiti ir didžiulė laimė, džiaugsmas ir išsipildymas. Bet kokių dvasinių jėgų ir to vidinio pasiruošimo reikia
jeigu tu nori pasirinkti šitą kelią? Pirmiausia, turbūt įsivertinti, kiek turi lankstumo ir kantrybės. Tai yra ugdomi dalykai, bet jau tu turi ateiti su ta žinute, kad reikės priimti žmogų. Žmogų priimti toks, koks jis yra, su meile, su pagarba, priklausyti jam, jis tau, ne, ir tokių daug dalykų svarbių, kuriuos tu turi jau atsinešti. Ir turbūt svarbiausia priimti, būti šalia, ne, šalia kito ir tame santykėje kartu aukti, o ne diriguoti, koks tu turi būti. Nes jeigu pradedi diriguoti, koks tu turi būti, tai tada ir lūkesčiai byra, ir daug pykčio pasidaro, ir tose emocijose nebegali išbūti, pradedi sproginėti, ir tai pasitinka ir tėveliam, kurie savo vaikus pakvietė biologiniu keliu, ir taip, kurie per širdį pakvietė. Tai ačiū Rugiliai, ačiū Olga už pasidalintą istoriją, ir Rugilė jums už patarimus tiem žmonėm, kurie tikiuosi, išdrįs tapti tėvais iš širdies. O jūs, mylėjai, pasižiūrėkite, kas dar šiandien jūsų laukia laidoje. Koks gražuolis. Nu, tiesiog kaip iš grožio konkurso yra šitas pyragas. Ir man atrodo, svarbiausia yra pati idėja. Nes jeigu norit, galit pasidaryti visai kitokį įdarą. Jeigu labai mėgstate mėsą, tai pridėkite čia daug mėsos visokiausios. Galit varškės, nežinau, bulvių, spirgučių, ko tik tai norit. Tai, kas jums patinka. Na, iš tiesų, pasaulyje yra be galo daug receptų su kopūstais. Ir tikrai visi esate girdėję, ar ragavę, ar kepate bandelės su kopūstais, ar piragelius su kopūstais. Ukrainietiškų yra be galo daug patiekalų, virtiniai su kopūstais. Bandelės tokios pompuškos, kurios kepasi aliejui ant keptuvės irgi su kopūstais, su dar kažkuo. Iš tiesų, turime valgyti ir mėgautis tuo, kas užauga mūsų platumoje. Ir rauginti kopūstai tai tikrai yra žiemos maistas, kasdienybė. Ir aišku, jie mums yra be galo naudingi, kai juos valgome žalius, tai yra tik tai fermentuotus, raugintus, ne troškintus, bet juk taip žiemą norisi to tokio šilto, minkšto maisto. Ir turbūt daugelis turite savo mėgstamą troškintų, raugintų kopūstų receptą. Tai aš dabar noriu jums pademonstruoti tokį labai sotų, gražų ir laimingą pyragą su troškintais, raugintais kopūstais. Jis toks bus tinkamas galbūt ir kokiai nors užgavenių paminėjimo šventei, ar šiaip savaitgalį išsikepti ir juo pasimėgauti. Tinka beje čia ir vakar ar prieš dvi dienas ištroškinti, rauginti kopūstai. Tai įdomumas bus tas, kad tešlą gaminsiu su alumi ir truputėlį dėsiu kiaulės taukų ir pakepinsiu svogūną. Į pačią tešlą. Tai pradėsiu būtent nuo svogūnų, tiesiog smulkiai, smulkiai supjaustau svogūną. 40-50 gramų kiaulės taukų, nenaudoju sviesto, o naudoju kiaulės taukus, kurie tikrai yra grįžta madon. Ir pakepinsiu smulkiai supjaustytą svogūną. Svogūnai tegul kepa, o aš dabar imsiuosi šoninės. Tai šoninė supjaustysiu smulkiais gabaliukais ir čia, žodžiu, pasiruošiu kopūstų troškinimui. Svogūnus truputėlį taip stipriau pakepinu, kad būtų toksai karamelinis, gražus tokie ruduliai ir jie labai puikiai tiks į tešlą. O dabar čia puodę pakepinsiu šoninę, svogūną ir troškinsiu kopūstus. Tai į šitą keptuvę supilsiu alų, kurį naudosiu paskui mielinės tešlos gamybai, kad svogūnai nustotų kepti. Alaus gera stiklinė, 250 ml tamsaus lietuviško alaus. Aišku, jeigu nenorit, netinka, tai naudokit vandenį.
svogūnai apkepė su šoninė ir dabar įdėsiu, na, maždaug 100, 150, 200 max, tiesiog maltos kiaulienos. Tada įdėsiu likutį šoninės. Žiupsnelis kmynų ir kilogramas raugintų kopūstų. Užpilsiu sultiniu ir paliksiu troškintis na, maždaug valandą, kad suminkštė. Dabar gaminsiu mielinę alaus tešlą šiam piragui. Čia yra maždaug 400 gramų kvietinių miltų, sausos mielės naudosiu, 7 gramai sausų mielių, pilu į miltus. Ir aišku, kad mielės nesusitiktų su druska, dėsiu tokį, na, porą gerų žiupsnių, maždaug beveik pilną šaukštelį druskos. Pilu visus miltus sumaišytus su mielėm ir druska į kombainą ir gali po truputį jau pradėti suktis. Ir po truputį supilsiu alų su pakepintais svogūnais taukuose. Taip, žiūrėkit, kokia nuostabi yra ši tešla. Tai dabar, kol baigs kopūstai troškintis, tešla tiesiog nebūtina, kad jį labai pakiltų, bet tiesiog pasėdėtų ramiai, tiesiog pridengti skepetaitę ir tegul jį pirmą kartą ramiai pakyvo. Tai dabar tešlą padalinsiu maždaug į 2/3 dugnui ir viršūnėliai atidėsiu. Taip, tešla tikrai labai minkšta, labai maloni dėl joje esančių taukų. Taip, ir dabar iškočiosiu tokio dydžio rutulį, kad galėčiau įtiesti į kepimo formą. Kepimo formą ištepsiu, aišku, galima su sviestu, galima su aliejum, bet kadangi aš naudojau čia šitai tešlai kiaulės taukus, tai ir ištepsiu su kiaulienos taukais. Ir įtiesiu žemyn taip įsodinu, stengiuosi, kad pernelyg neištampyti jos, kad nebūtų labai plonas dugnas, bet truputėlį va čia ant viršaus, kad užsilaikytų. Taip truputėlį prispaudžiu, ją įleidžiu į kampelį. Ir čia dedu jau atvėsusius ištroškintus kopūstus. Aišku, reikia nusunkti juos truputėlį, kad jie nebūtų labai šlapi. Ir kągi, dabar viršūnėlė. Aš padarysiu taip. Noriu padaryti tokiam juostelėm, žinot, kaip obuolių pyragas. Nežinau, ar čia man pavyks, bet pabandom. Nebandysi, nežinosi. Užlenkiu šituos kraštelius. Gražiai apkabina tešla kopūstus. Dabar tarysim raštus. Aišku, galima tiesiog padaryti dar vieną apskritimą, uždėti ant viršaus, bet tuomet labai svarbu palikti truputėlį padaryti kiaurymę, kad išgaruotų oras, kad išgaruotų drėgmė, kuri yra kopūstuose. O čia, aišku, užtektinai yra tarpelių ir be problemų viskas išgaruos ir tešla bus minkšta, traški, bet nešlapia. Ir dabar tiesiog truputėlis druskos ir išplaksiu kiaušinį. Truputėlį dar pabarstysiu kmynais.
Ir viskas. Dabar jį kepsiu ganėtinai karštoje orkaitėje, kad greitai pradėtų viskas vykti, kad tešla pradėtų kepti. Ir tiesą sakant, svarbiausiai, kad iškeptų tešla. Tai apie 45 minutės 190 laipsnių orkaitėje. Koks gražuolis. Nu, tiesiog kaip iš grožio konkurso yra šitas pyragas. Ir man atrodo, svarbiausia yra pati idėja. Nes jeigu norit, galit pasidaryti visai kitokį įdarą. Jeigu labai mėgstate mėsą, tai pridėkite čia daug mėsos visokiausios. Galit varškės, nežinau, bulvių, spirgučių, ko tik tai norit. Tai, kas jums patinka. Man atrodo, svarbiausia yra pati idėja. Man patinka, kad čia yra daug daržovių, truputėlis tešlos ir vat kaip gražiai jis yra iškepė. Ir niekas nesubirėjo, tai aš tik tai truputėlį čia, kad dėl viso pikto, kai atseksiu torto formą, kad jisai išsilaikytų, nesubirėtų. Tada! Ir kągi, labai čia jisai gerai, klausykite. Viskas pasirodė ir tas dugnas išliko vietoj, ir tų kopūstų daug. Nu, aš neslėpsiu, man tikrai labai yra skanu rauginti kopūstai visaip. Ir sriuboj, ir troškinti, ir žalė, ir salotose. Taip kad tai yra tikrai mūsų... Ačiū, mėlyjeji, šiandien laidą jau baigėme, ačiū, kad žiūrėjot, pasimatysime kitą savaitę.